Sveiki, Ini televizijos eteryje metas penktadienio žinioms. Malonu, kad žiūrite. Kauno apylinkės teismui nepavyko atversti gaisro odontologijos kabinete bylos. Lietuvos teisėsauga pasitiki vos 3 iš 20 lietuvaičių. Kauno viešojo transporto keleiviams vietoje stotelių su stoginėmis kol kas tenka šalti be užuovėjos. Grandiozinės statybos Birštone įkasta daugiafunkcinio sporto komplekso kapsulė. Jaunieji Kauno žalgiriečiai užtikrinta pergalę pradėjo Eurolygos jaunimo turnyro atrankines varžybas. Stasio Žirgulio kompozicijoje sparnuota kolona įrašyti dar 2 įsimintiniausių menininkių vardai. Kauno apylinkės teismui nepavyko atversti odontologijos kabinete tragiškai pasibaigusio gaisro bylos. Praėjus pusantrų metų po nelaimės, kuomet įvykio metu žuvo 3 pacientai, jų artimieji vis dar sumišę. Odontologijos kabineto savininkė, vienintelė nukentėjusioji likusi gyva Neringa Liaudanskienė, savo kalties nepripažįsta, o aukų artimųjų prašymai taikytis taip pat nebuvo išgirsti. Mislingo gaisro, kuomet gydymo įstaiga tapo gyvų fakelo aplinkybės, aiškinasi teisėsauga. Vizitas pas odontologę kainavo gyvybę. Iš pažiūros nedidelis gaisras kilęs 2014 Liepą Vilijampolėje įsikūrusioje privačioje odontologijos klinikoje virto viena didžiausių pastarojo meto tragedijų Kaune. Net 3 klientų gyvybių medikams išgelbėti nepavyko. Nukentėjusiųjų artimieji pasakoja, jog šioje įstaigoje greičiausiai nebuvo laikomosi būtinų saugumo reikalavimų. Svarstoma, jog gaisras galėjo kilti darbuotojams neatsakingai elgiantis su spiritu, kuris sprogo. Negalima naudoti spirito jokiom procedūrom ir jokiai aplamai dezinfekcijai, nes yra reglamentuoti Europos Sąjungos tiesiog dezinfekciniai skysčiai stomatologiniai paslaugai atlikti, bet šitą informaciją vėlgi turės patvirtinti tie žmonės, kurie su tuo dirba. O toks kiekis, kad net jeigu ir uždegus tokį kiekį, tai iš viso, kad sudegtų 3 žmonės, manau, kad niekur negalima tokio kiekio turėti ir plius daryti tokių bandymų. Žuvusiosios Ritos Virbickienės dukra pasakoja, kad jos mama atvyko į odontologijos kabinetą dantų protezavimo procedūrai. Kilus gaisrui, moteriai apdegė 50% kūno, po 8 dienų ligoninėje ji mirė. Teigiama, kad privačios gydymo įstaigos vadovė po šios nelaimės su nukentėjusiais bendrauti atsisakė ir gražiai susitaikyti nepavyko. Tad Neringai Liaudanskienei nukentėjusieji pateikė apvalios sumos ieškinį. Realiai mums nei vienam, nei mano broliui, nei mamos seseriai nepadės, žinokite, nei sužinoti, kad yra nuteistas žmogus, nei pinigai. Nepadės iš viso susitaikyti, nei išgyventi to. Moralinis ieškinys siekia virš 50 tūkstančių eurų mano brolio ir tetos apie 15. Pagal teismo bylos duomenis ir gautus parodymus, gaisras Kauno odontologijos kabinete kilo deginant etilo alkoholį. Esą nelaimingo atsitikimo metu išsiliejusiam skysčiui jis sprogo ir tai sukėlė tragiškas gaisro pasekmes. Kodėl spiritas išsiliejo, kol kas nėra nustatyta. Pagal bylos duomenis jis buvo užkliudytas. Įvykio vietos duomenimis sienos ir baldai apdegę nebuvo, tad galimai sprogimo metu etilo alkoholio aptaškyti žmonės patyrė didelius sužalojimus. Privačios gydymo įstaigos vadovai, kuri šiuo metu yra įtariamoji, pateikti kaltinimai už saugos reikalavimų nesilaikymą. Dėl darbų saugos ir sveikatos pažeidimo, dėl kurio įvyko nelaimingas atsitikimas mirtinas, tai yra žuvo 3 žmonės. Iš esmės jinai kaltinama Lietuvos Respublikos darbuotojų saugos ir sveikatos įstatymo pažeidimais, taip pat priešgaisrinės saugos įstatymo pažeidimu, taip pat ir bendrųjų priešgaisrinės saugos taisyklių pažeidimu, tai yra, kad nebuvo tinkamai parengtos priešgaisrinės instrukcijos. Nors kaltinamoji Neringa Liaudanskienė savo kaltės nepripažįsta, tačiau jeigu teismo metu bus įrodyta, jog odontologijos kabineto vadovė, dėl kurios kaltės nukentėjo žmonės, nusižengė įstatymams, jai gresia laisvės atėmimas iki 8 metų. Kauno apylinkės teismui nepavyko pradėti posėdžio, mat neatvyko nei kaltinamoji, nei jos advokatas. Bylos nagrinėjimas atidėtas iki vasario mėnesio. Lietuviai nepasitiki teisėsauga, nors šalyje daugėja gyventojų išmanančių savo teisės ir žinančių, kur jas ginti, į institucijas kreipiamasi itin retai. Seimo kontrolierių užsakyto tyrimo duomenimis tik 3 iš 20 lietuvių pasinaudoja šią galimybę. Specialistai nurodojo gyventojai nesitiki, jog teisėsauga suteiks reikalingą pagalbą ir juos apgins.
Lietuviai optimizmu nedega. Beveik absoliuti dauguma šalies gyventojų nesikreipia į teisės ginančias institucijas, nes tiesiog nesitiki, kad jos padės. Žmogaus teisių tendencijas stebintys specialistai atkreipia dėmesį, jog situacija lemia dvi priežastys – praktinės informacijos trūkumas ir prastos nuomonės stereotipai apie teisėsaugą. Esą šalyje trūksta vieningos programos, kaip šviesti visuomenę ir kelti jos pasitikėjimą institucijomis. Ko dabar nėra? Nėra teisinio ugdymo, tai yra tai, kad moksleiviai gautų bazinių teisinių žinių, kurios jiems būtų reikalingos tam, kad ateityje prireikus jie sugebėtų kažkokią problemą įvardinti kaip teisinę, suformuoti, kad tai yra teisinė problema, teisių problema ir kad jie žinotų, kad jie gali ieškoti informacijos ir žinotų, kad gali ieškoti, kur kreiptis ir imtųsi tą daryti. Tai turėtų vykti labiau koordinuotai, nes tos pastangos informuoti visuomenė yra labai išsimėčiusios fragmentiškos. Specialistai taip pat atkreipia dėmesį, jog negana rūpintis jaunimo švietimu. Lygiai taip pat svarbu suteikti teisinę pagalbą ir socialiai rizikingoms grupėms priklausantiems, atokiau gyvenantiems ir vyresnio amžiaus asmenims. Retas gyventojas žino, kada reikia kreiptis į darbo inspekciją, vartotojų teisų apsaugos tarnybą, Seimo kontrolierius ar kitas konkrečias įstaigas. Iki šiol visos institucijos ir nevyriausybinės organizacijos visuomenė teisiniais klausimais šviesdavo skirtingai. Kol kas iš tiesų galbūt trūko šiek tiek tų tokių bendrų koordinacinių veiksmų, nes įvairių teisinio švietimo veiklų yra daroma pakankamai daug ir nevyriausybinis sektorius tikrai gana intensyviai dirbo šitą linkme. Tačiau kai visi daro kažką tai savo darželiuose, tai nėra to bendro tokio gražaus vaizdo. Mes pakvietėme visas institucijas ir organizacijas, kurios atlieka tam tikrus veiksmus ir veiklas teisinio švietimo srityje bendram dialogui ir siekiame mobilizuoti pajėgas. Jeigu Teisingumo ministerijai pavyks, per metus bus sukurta valstybinė 2017-2020 metų teisinio švietimo programa, kuria vadovausis visos žmonių teisės ir laisvės ginančios bei stebinčios institucijos. Iki tol reikės tenkintis atskiromis iniciatyvomis, paskaitomis mokyklose, nemokamomis konsultacijomis bendruomenėse ar populiariausių konstitucijos egzaminų. Kol kas aišku, jog tik nedidelė gyventojų dalis suvokia teisinio švietimo naudą. Dar labai reikia daug šviesti žmonėm ir domėtis ir stengtis, nes tikrai, kad ne. Teisi niekam. Kodėl tai buvo? Nežinau, bajumas žmonės dabar domisi tik tai, nežinau kuo. Tiesiog matot, kas vyksta, kokie reiškiniai. Manau, kad ne. O jūs pati rūpinate žmonių savo teisimą? Taip, taip, aš jie žinau. Man kol kas viskas tenkina, ką aš turiu. Ar ne gatvė, ar šalia gatvė ar važiuoji, reikia saugot pačiam save ir saugot kitus. O jūs pasrūpinate savo teisėmis, ar teko kreiptis į policiją, į teisėsaugą, kai iškilo vėdų? Nu, tai jeigu kas spėja, arba kas užgauna, ten panašiai, bet stengiasi, kad nu, nesusitiks. Tai Lietuvai moka ginti savo teisės? Manau, kad taip. Kodėl? Nes lietuviai stiprų žmonės, kurie turi savo nuomonę, kurie turi savo teisės ir jie, nu, nežinau, gali apgintis, nežinau, turi savo nuomonę kažkokią žodį. Gyventojai pažeidžiamiausia laiko teisę į teisingą teismą. Žmonės vis labiau nerimauja dėl savo privatumo. Kyla klausimų, ką gali darbdavys stebėti ir ko ne. Kur kaupiami asmeniniai duomenys, kaip jie naudojami. Eurobarometro duomenimis lietuviai išskiria diskriminacijos problemą. Labiausiai paplitusios jos formos – diskriminacija dėl negalios, amžiaus ir seksualinės orientacijos. Vietoje viešojo transporto stotelių žiojėje išraustos ir likimo valiai paliktos duobės, o prie geležinę tvorą aptvertų tvarkaraščių prieiti nėra jokios galimybės. Su tokia kasdienybė jau kelias savaitės tenka susidurti autobusais bei troleibusais keliaujantiems kauniečiams. Tačiau valdininkai ramino, jog tai tik laikini nepatogumai. Mačiose vietose renginėjamos naujos viešojo transporto stotelių stoginės, kurių mieste per 3 metus turėtų atsirasti per 400, o darbų vykdytojams tai atsieis kiek daugiau nei 2 milijonus eurų. Kaunas sulauks tvarkingesnių viešojo transporto stotelių. Prieš 1,5 metų prasidėjusi diskusija apie naujų stoginių įrengimą strigo teismuose dėl darbų vykdytojų nesutarimų su savivaldybe. Tai buvo išvaistytas laikas bei patirti materialiniai nuostoliai, o miestiečiai priversti šlapti lietuje. Tačiau šiuo metu Kaune prasidėję darbai rodo, jog nesutarimų ginklai sudėti, mat mieste jau išrausta per 50 vietų, kuriuose yra autobusų bei troleibusų stotelės, tačiau čia niekada iki šiol nebuvo stoginių. Nors temperatūrai nukritus daugiau nei 10 laipsnių žemiau nulio, darbai yra stabdomi,
Valdininkai žada, jog kauniečiai naujomis stoginėmis galės džiaugtis jau po kelių savaičių. Vietų yra tikrai labai daug, kaip minėjau, 50 vietų, tai šiuo metu jau pradėtos montuoti stoginės Varnių gatvėje, toliau sekantis bus Veiverių prospektas ir taip pat daugelyje kitų vietų, Sukilėlių prospekte, kitose gatvėse 50 vietų mieste šiuo metu jau yra ruošiamos vietos stoginėms ir jos turėtų atsirasti per artimiausias porą savaičių. Rangovai, kurie laimėjo koncesijos sutartį ir ėmėsi Kauno viešojo transporto stotelių stoginių tvarkymo, sako, kad tai miestui nieko nekainuos. Per trejus metus įmonė planuoja sutvarkyti 450 stoginių, kurios atitiks europinius standartus ir bus modernesnės bei patogesnės. Šie darbai atsieis per 2 milijonus eurų. Pažymima, jog sutvarkius šias stogines darbai nesibaigs. Mat investavus nemenka pinigų sumą, prioritetas bus skiriamas viešojo transporto stotelių stoginių priežiūrai. Į stoginių įrengimą investuosime 2 milijonus eurų. O iš viso į priežiūrą, tai reiškia, kad keisime stiklus, jeigu jie bus išdaužyti, stoginės valysime ir kitus darbus, investuosime 5 milijonus eurų. Ir tai savivaldybei nieko nekainuos. Visus pinigus mes investuojame iš savo lėšų. O projektas bus 20 metų. Dėl to ir stoginės renginėjame labai kokybiškas ir dizainas yra labai modernus, atitinkantis bet kurio pasaulio didelio miesto stilių. Ir jisai bus aktualus tiek dabar, tiek po 10, tiek po 15 metų. Įmonė pasiryžusi sutvarkyti Kauno viešojo transporto stotelių stoginės pagal sutartį su miesto savivaldybe, įgis teisę šiose vietose parduoti reklaminį plotą, o vėliau pagal turimus įsipareigojimus turės mokėti koncesijos mokestį savivaldybei. Kaune šiuo metu yra virš 700 viešojo transporto stotelių, tačiau ne visos jos aprūpintos stoginėmis. Vien per šiuos metus mieste turėtų atsirasti 340 naujų stoginių, o per ateinančius 2 metus jų turėtų būti 2 gubai daugiau nei yra dabar. Birštonas nuo šios dienos pradeda gyventi grandiozinių statybų nuotaikomis, kurio ir tai kas ta simbolinė kapsulė, kuri duoda startą daugiafunkcinio sporto komplekso statyboms. Šiandien oficialiai pradėjus 5 milijonus eurų kainuosiančius darbus, juos pabaigti tikimasi per 3 metus. Pasak šalies ir miesto vadovų, komplekso atidarymas leis didinti krašto patrauklumą bei skatins ekonomikos augimą, taip pat prisidės prie nedarbo mažėjimo. Naujame objekte planuojama įkurdinti įvairių sporto šakų bazes. Čia bus organizuojamos komandų vasaros stovyklos, vyks atviros treniruotės ir kiti renginiai. Dabar sporto naujienos. Eurolygos jaunimo turnyro atrankinės varžybos startavo triuškinančią žalgiriečių pergalę. Nuo pat pirmo kėlinio vilčių įsiveržti į priekį varžovams nepalikę, A grupėje rungtyniaujantį Žalgirio 18-mečiai nugalėjo vokiečių Porsche ekipą. Trenerių štabo vilčių nesudaužė ir pirmą kartą į Lietuvą atvykęs bei prie mūsų rinktinės prisidėjęs vokiečių krepšinio talentas. Žalgirio treneriai kartelės nuleisti neketina ir tikina, bet kokia kaina sieksantys patekti į Eurolygos jaunių turnyro finalą Berlyne. Kaip sekėsi mūsiškiams, domėjosi žurnalistė Ieva Diraitė. Tvirtai ant krepšinio parketo žengė jaunieji Žalgirio krepšininkai nušluostė nosį vokiečių Porsche komandai. Rungtynių pabaigoje švieslentėje pasirodė pergalingi skaičiai 88-56. Žalgiriečių strategas džiaugiasi, jog po pirmųjų atkrintamųjų rungtynių pavyko išsaugoti rotaciją ir didesnių bėdų žaidime neatsirado. Visgi kiekvienas rungtynės tai lyg mažasis finalas, kuriame atsipalaiduoti nėra kada, norint iškovoti kelialapį Eurolygos jaunių finalą Berlyne. Taip pat rungtynėse su vokiečiais Žalgirio vyriausiasis treneris į aikštelę išleido komandos viltį ir svarbiausia visų mačių kozirį Isaiją Hartensteiną. Vos 17 metų turintis vokietis jau linksniuojamas kaip krepšinio talentas, kurio spurtui kol kas pasipriešinti negali niekas. Šiose rungtynėse jis tapo rezultatyviausių žaidėjų komandoje, savo sąskaitoje sukaupęs 21 tašką. Tikrai jau fiziniai duomenys, koordinacija, viskas. Tikrai jau yra vyrų krepšinių pasiruošęs jau dabar yra žaisti, taip kad jis dar bendramžių išsiskiria. Aišku, pažiūrėsim, kaip bus, kai turės rimtesnius varžovus po krepšių, tai tada. Bet šiaip tikrai jau neveltui yra vienas geriausių Europos savo metų žaidėjų. Kauniečiams atotrūkį krovė ir kiti komandos nariai Gytis Masiulis bei Arnas Velička. Pasak žalgiriečių, nors pavyko išlaikyti persvarą viso mačio metu, tačiau varžybos nebuvo iš lengvųjų. Pasiruošimas šiam turnyrui rimtas darbas, mat žaidžiant už Kauno Žalgirio komandą, kartelė jauniesiems žaidėjams taip pat iškelta ypač aukštai. Varžybos nebuvo tokios lengvos, tiekios pirmos buvo įtampos, bet susitvarkėm su ja, vis tiek savo aikštį, daug atsakomybės, tai laimė šitą turnyrą ir stengsimės pirmo žingsnis geras.
Penktadienį prasidėjusios Eurolygos Adidas Next Generation turnyro atrankos varžybos vyks iki sekmadienio, kuomet paaiškės, kuri jaunių komanda tarptautinėme turnyre taps nugalėtoja ir vyks į finalą Berlyne. Du kart šį turnyrą laimėjo žalgiriečiai šį vakarą po oficialios turnyro atidarimo ceremonijos namuose pasitik Zagrebo Cibonos komandą. Dar apie sportą. Po netikėto pralaimėjimo Panevėžio Lietkabeliui, Lietuvos rytas ir galių pasitikėjimas tenksi susigražinti rungtynėse su Kauno Žalgiriu. Sostinės ekipai teks įveikti nemažai iššūkių. Rungtynėse dėl lygos gali nežaisti vienas komandos lyderių – Antanas Kavaliauskas. Komanda taip pat bandys sėkmingai integruoti du naujus žaidėjus, bei pasipriešinti naujojo Žalgirio trenerio Šarūno Jasikevičiaus užmojams. Savaitgalį Lietuvos ryto komandos gali neišgelbėti net ir namų sienos. Sostinės krepšininkams teks susigrumti su pasikeitusiu Kauno Žalgiriu, kurio vairą perėmė buvęs trenerio asistentas Šarūnas Jasikevičius. Negana to, Lietuvos ryto treneriui Tomui Pačėsui teks išspręsti mįslę, kaip į ekipą integruoti du naujus žaidėjus ir atsigauti po netikėto pralaimėjimo Panevėžio Lietkabeliui. Mes ruošimės taip, ką matom dabar Žalgirio, kaip jie ruošis, tai čia jų... Jų reikalas, antras dalykas, jie ruošiasi, kiek girdėjau, sukovoti ir nugalėti Realą. Tai ką jau kalbėti apie Lietuvos rytą. Prie visos pagarbos Panevėžių ir sveikinimų, kad nugalėjo mus, mes labai prastai sulošėm trečią kelinuką ir ketvirtą, aš gal to pasekoje, nes daug labai dirbam. Labai daug dirbam, komanda nebuvo šviežia, bandom ją dabar atšviežinti šiom rungtynėm. Tikrai labai sunkiai dirbo komandai. Dėl pralaimėjimo Lietkabeliui treneris Tomas Pačėsas labiausiai kaltina save. Esą prieš rungtynes Panevėžyje treniruočių metu per daug reikalavo iš žaidėjų, dėl to pritrūko fizinių jėgų įveikti varžovus. Strategas priduria, jog dabar pagrindinis tikslas – sukaupti žaidėjus ir tiksliai numatyti būsimo žaidimo strategiją. Tačiau tikslą labai apsunkina komandos lyderio Antano Kavaliausko ligos. Šiai dienai turim problemą su... Antanu Kovaliausku, jis yra apsirgęs, tai vat, didžiausia mūsų problema ir galvos skausmas šiandien yra Antano fizinė būklė. Sunku prognozuoti, nes yra nesilankė nei vakar, nei šiandien treniruotėse ir sunki forma, nežinau, ar rotovirusas, ar gripas. Savaitės pradžioje Lietuvos ryto klubas sukirto rankomis su naujoju įžaidėju Kendriku Braunu. Legionierius šį sezoną Europos taurės turnyro rungtynėse vidutiniškai rinko po 14 taškų, atliko po 5 perdavimus ir atkovojo po 3 kamuolius. Prie komandos taip pat prisijungė buvęs Alytaus Dzūkijos vidurio puolėjas Lenkas Adamas Lapeta. Nepaisant naujovių, Lietuvos ryto komandos nariai tvirtina galintis įveikti Žalgirį. Apie mažiuką kieną, tai... Ką galiu pasakyti, tik tai iš šitų video, kur mačiau, šiaip mes dar per treniruotės tik tai jisai įeina, tik tai mokinasi derinius, šiaip greitas, labai turi gerą metimą. Prieš kiekvienus varžovus, kas norės daugiau, kas bus pasiruošęs geriau, tas ir laimės, o galimybės vertinti, tai čia ne aš turiu vertinti. Vilniaus Lietuvos rytas Kauno Žalgirį šį Lietuvos krepšinio lygos sezoną bandė įveikti du kartus, abu nesėkmingai. Lietuvos grandai trečiąjį kartą tarpusavyje susirems sekmadienį 17 val. Siemens arenoje. Laidos pabaigai yra atokvėpiui kultūra. Įsimintiniausiomis 2015 menininkėmis išrinktos dvi kaunietės – poetė bei prozininkė Aldona Ruseckaitė ir kompozitorė Zita Bružaitė. Jų reikšmingas kūrybinis indėlis į lietuvių meno lobyną palieka įspaudą istorijoje. Jau 18 kartą Kauno menininkų namuose rengiami iškilmingi menininkų apdovanojimai įamžinami skulptūrinėje Stasio Žirgulio kompozicijoje Sparnuotojų kolona, ant kurios jau puikuojasi ne viena dešimtis Lietuvos šviesuolių. Už grožinę kūrybą nominuota poetė ir prozininkė Aldona Ruseckaitė kūrybingai bei intriguojančiai prisiliečia prie klasikų, Maironio ir Žemaitės gyvenimų sumaniai sujungia muziejininkės ir menininkės fantaziją. Tėviškė ir vaikystė, prisiminimai ir dabartis, vaizduotė ir realybė – visa tai sutinkama poetės kūriniuose, kuriuos skaito tiek jaunas, tiek suaugęs. Pasak poetės, menas tai gyvenimo dalis, o kelios dešimtis knygų puslapiuose nugulusių kūrinių – tai atradimai. Kaip visiems žinoma istoriją paversti išskirtiniu meno kūriniu. Ir aš dabar, sakykime, apie Maironį gaunu ir laiškelių, ir atsiliepimų, ir skambučių, ir žinučių. Ir
ir žmonės, na, taip ir nustemba, kad, va, mato tą moteriškį su skarele, nuobodį, su tokiam nuobodžiom keliom temom. O iš tikrųjų yra įdomi, yra spalvinga, yra gyvybinga, yra kitokia, yra peršokusi savo laiką. Dar viena kaunietė tapusi įsimintiniausia metų menininkė – kompozitorė Zita Bružaitė. Savo kūriniais garsinanti Lietuvą ne tik Europoje, bet ir už Atlanto. Jos kūriniai skamba Lietuvos ir užsienio koncertų salėse, įvairiuose projektuose ir festivaliuose. Vienas ryškiausių kompozitorės pasirodymų – tai tarptautinės šiuolaikinės muzikos festivalis iš arti. Įsimintiniausiems metų menininkams įteikiami diplomai, o jų vardai jam žinomi Stasio Žirgulio sukurtoje skulptūroje Sparnuotoji kolona, kurioje jau puikuojasi 26 kultūrai ir Kaunui nusipelniusių kūrėjų vardai. Dėkuoju žiūrėjusiems, gražų savaitgalio ir nesušalkite. Sinoptikai žada, jog šaltukas ir vėl pasikandžios. Savaitgalį į Lietuvą ir vėl pamažu atslinks šaltesni orai. Šeštadienio naktį vidurio ir vakarų Lietuvoje termometrų stulpeliai leisės iki minus 11. Šiauriniuose miestuose vyraus apie 15-17 žemiau nulio. Įdienojus išliks mažai debesuota. Sinoptikai nei kritulių, nei vėjo neprognozuoja. Visoje šalyje vyraus apie 7-10 laipsnių oro temperatūrą.